Sveiki visi. Šiandien bus gana įdomi tema. Galbūt jūs esate girdėję apie knygą Terra Infinita. Knyga buvo parašyta konspirologo iš Pietinės Amerikos. Toje knygoje taip pat galima rasti įdomų žemėlapį. Taigi aš pabandysiu išversti ir perskaityti šią knygą. Knyga Terra Infinita – nežemiški pasauliai ir jų civilizacijos. Tai neva moters pasakojimas, kuri gimė už ledo sienos kitame pasaulyje. Protėvių Respublikoje. Ji buvo keliautojo Viljamo Moriso dukra. Ji atskleidžia informaciją, kuri buvo ilgą laiką nuo mūsų slepiama. Tai informacija apie pasaulius ir paslaptingas nežemiškas civilizacijas. Taip pat galėsime sužinoti žmonijos istoriją iki paskutinio perkrovimo ir tęsinį to, kas nutiko su jos tėvu, kai jis grįžo į mūsų žemės. Taigi, pirmas skyrius. Helen, moteris, gimusi žemėse už ledo sienos. Mano vardas Helen Morris, Viljamo dukra. Gimiau žemėse, apie kurias jūs tikriausiai nesate girdėję. Tai yra beveik už 8000 km nuo ledo sienos, pietų kryptimi. Prieš pradedant keliauti Terra Infinitos istorijos keliu, jūs turite suvokti, jog ši informacija netitiks jūsų žinių, kurias jūs įgavote per visą savo gyvenimą. Ši knyga gali papasakoti daug dalykų. Jūs taip pat esate šios istorijos dalimi, todėl kad gyvenate šiose žemėse, šiuolaikinėje visuomenėje, kurioje labai išvystyta masinės informacijos priemonės, kurios pastoviai palaiko vieną sistemą, kurioje jūs ir esate. Svarbu, kad jūs galėtumėte atsilaikyti prieš šią informaciją. Jūs neturite kažkuo tikėti. Jūs turite abejoti kiekvieną informacijos dalelę, kurią jūs gaunate. Stenkite save apsupti žmonėmis, kurie taip pat dalinasi teisingą informaciją, bet kurie taip pat ir visko abejoja. Nesistebėkite, jeigu kažkas, ką išgirsite, bus jum pažįstama. Mano tėvas paliko šią žemę karo metu. Kai grįžau aš, jas radau praktiškai tokioj pačioj situacijoje. Jūs visiškai neįtarėte, kas tampa už virvučių. Mūsų pasaulyje juos vadina saugotojais. Arba stebėtojais. Jie turi daugybę pavadinimų. Ir man regis girdėjau daugiau terminų susijusių su jais, bet mes sustosime ties šiuo. Tas terminas – tai parazitinė rasė. Ir šis pavadinimas jiem dėliai tinka. Jie čia praktiškai nuo pačios žmonijos pradžios. Ir patinka mums, ar ne? Bet jie valdo ir kontroliuoja šias žemės šiandien. Kyla klausimas, ar galima kažką padaryti. Taip, bet tam, kad visą tai išspręstume, prireiks juos išstudijuoti. Ir rasti jų silpnasias bei stipriasias puses. Tai geriausias būdas ištrūkti iš kontrolės ir galų gale nugalėti. Antras skyrius. Didysis kupolas. Prieš pradedant gilintis į kiekvieną iš pasaulių, reikia patikslinti, ką reiškia didysis kupolas. Ir ką mes turime omenyje, kai jį minime. Didysis kupolas, arba kaip tai dar galima būtų pavadinti, žinoma pabaiga. Tai yra kažkas tokio, kas dengia, ir savyje uždaro visus kitus pasaulius. Tik nedaugelis sugebėjo pamatyti šią pabaigą ir prie jos prisiliesti. Nejaugi tai yra iš tikrųjų taip. Prisiliesti prie kupolo. Be to yra sakoma, jog buvo atlikti kažkokie eksperimentai, tam, kad persikelti per šį kupolo. Bet tai pasirodė yra neįmanoma. Taip pat egzistuoja dangiškosios žemės, bet apie šią paslaptingą vietą mes pakalbėsime atskirai. Kuri turi ryšį su visa žmonija. Šiame didžiajame kupole yra 178 pasauliai, arba apskritimai apskritime, kurie taip pat savo ruoštų gali turėti vieną arba keletą kupolų, kurie taip pat juos supa su skirtingu klimatu ir civilizacijom. Noriu patikslinti, tai reiškia, jog yra vienas didysis kupolas, po juo plokščia žemė, o ant jos taip pat daugybė pasaulių, kurie uždengti kupolais. Patekti į kiekvieną iš pasaulių pro tą kupolą nėra lengva užduotis. Su laiku technologijos buvo ištobulintos ir dabar egzistuoja daugybė technologijų, kad tai galėtų būti realizuota. Bet jos buvo sukurtos kolonizatorių rasių. Tų kupolų beveik neįmanoma pereiti oru, dažniausiai keliai ieškomi sausumą. Bet sėkmingiausiai tai galima padaryti per vandenį. Tai yra povandeninis kelias. Tai galima padaryti povandeniniais keliais, kurie gali jungti išorinius su vidiniais pasaulius. Ir per juos tam tikrų momentų galima pereiti.
Kai jūs kontroliuojate gebėjimą bet kuriuo momentu patekti pro kupolus, tai galima padaryti ir oru. Nors tai gali būti ir pavojinga, bet apie tai pakalbėsime vėliau. Vėliau keliose visos apskrities vietose buvo aptikta daugybė portalų, kurie jungė net keletą pasaulių. Manipuliacijų su šiais portalais buvo tiek daug, kad kilo daugybė problemų. O kai kurie tapo nestabilūs, to rezultate kai kurios būtybės ir rasės išnyko. Nežinau, kurie galiausiai išėjo, jeigu tai privedė prie to, kad jų materija išnyko. Šiandien dažnai galima sutikti būtybės su pilnai ištobulintais portalais, kurie gali jungti keletą didžiojo kupolo sričių. Kai mes kalbame apie 178 pasaulius, mes neturime omenyje nepriklausomų žemių, kurios egzistuoja tarp pasaulių. Tai žemės, kurios egzistuoja ir kuriomis naudojosi skirtingos rasės, kai tik jos galėdavo išeiti į išorę. Iš tikrųjų yra sakoma, jog tos žemės egzistuoja, kad išvengti didelių atstumų jungiančių pasaulius. Tikėtina, jog šie pasauliai buvo sukurti tyrinėjimams ir kad mes visi anksčiau ar vėliau pateksime į išorę, tam kad galėtume ieškoti laisvės, pažinti kitas rases ir pasaulius. O taip pat norime kažką sužinoti apie dangiškosius pasaulius, kurie yra už didžiojo kupolo. Trečias skyrius. Žemių saugotojai. Ši parazitinė rasė, kaip mes trumpai sužinojome iš pirmo skyriaus, tai būtybės, kurių technologijų esmė – puolimas ir gynyba. Jie naudoja visą potencialą kolonizacijai ir kitų žemių eksploatacijai, taip pat ir būtybės, kurias jie gali rasti. Jų kilmė neaiški ir pilna klausimų. Vienoje iš teorijų, kurioje teigiama, kad buvo užpulta kustodijalų rasė, kurios nors kitos rasės, kuri net nebuvo kilusi iš šio didžiojo kupolo, ir kad jie susijungė su vietos gyventojais, kad sukurtų didelę jėgą, kuri vėliau davė pradžią saugotojam. Tai paaiškintų jų puikaus ir tokio greito išsivystimo palyginti su kitomis rasėmis priežastį, kol kitos rasės po savo kupolais dar tik bandė išgyventi. Sakoma, kad kustodijanai pirmieji paliko savo pasaulį ir iškeliavo į kitus, turėdami didelę griaunamąją ir kolonizacinę galią. Jie pasiekė kiekvieną iš pasaulių ir bandė tyrinėti žinomą pasaulio galą. Jie buvo du kartus nugalėti visiškai skirtingų rasių. Nebejotina, kad jie yra labai kerštingi ir kad jei dar nebandė, tai netrukus bandys dar kartą. Kustodijanai taip pat vienintelė rasė, kurie bandė patekti į dangiškąsią žemės, apie kurias žinoma labai nedaug. Šie kraštai yra paslaptingiausi iš visų žinomų pasaulių ir nors visi ar beveik visos šiandien egzistuojančios rasės žino apie šią vietą, tik nedaugelis drįsta norėti prasiskverbti į ją. Pasakojama, kad žmonija tam tikra prasme yra kilusi iš jų žemių ir kad kiekvienas žmogus turi šaltinį arba gyvybės energiją, dar vadinama siela, kuri kilusi iš jų žemių, todėl žmogaus likimas yra susidurti su kustodijanais, kad ir kas būtų daroma, didysis susidūrimas bus neišvengiamas. Nors tai jau buvo įvykę. Ir didžiosios jėgos žmonės ir kustodijanai susidūrė, padedant Anakimo milžinams ir kitiems. Istorija šiose žemėse nebejotinai vėl pasikartos. Dėl šios priežasties mes turime žinoti viską, kas čia vyksta. Bet kokia galimybė išlaisvinti žmoniją bus išnaudota iki galo. Taip pat negalime kartoti praeities klaidų. Kitaip gali būti, kad niekada nebeturėsime kitos galimybės. Su kiekvienu nauju perkrovimu viskas griežtėja, o žmogaus gyvenimas tampa vis mažiau ir mažiau laisvas. Žmonija, kuri gyvena dabar, neturi nieko panašaus į protėvių gyvenimą. Kiekvienas perkrovimas yra blogesnis ir griežtesnis, su mažesne laisve ir didesniu manipuliavimu. Iš jų žemė mes pabėgome per didįjį karą, prieš juos. Milžinai mums padėjo suformuoti didžiulį bloką ir prieš juos kovoti. Prieš tai, kai praradome kontrolę ir dėje, sunkiai pralaimėjome. Mes žinojome, kad viskas bus dar blogiau tiem, kurie čia gimė. Be to, jie žino, jog daugelis pabėgo ir kad mes kelsime jiem pavojų, jų manipuliacijai ir melui šiose žemėse, kurį jie skleidžia ir manipuliuoja kontroliuodami.
Būtų sunku sukurti kitą naująją didžiąją Tartariją su visomis laisvomis technologijomis ir dideliais miestais, kuriuos sugebėjome sukurti. Tiesa, turėjome viltį, kad pergalė ir laisvė pagaliau bus mūsų, bet dėl likimo dalykų to nepasiekėme. Žinome, kad ji buvo labai arti, bet tiesa ir tai, kad pralaimėjimas būtų atnešęs dar daugiau kančių naujai žmonijai, rizika buvo labai didelė. Kūdikiai, kuriems nėra nei 7 mėnesių, paliekami šių kraštų kustodijanam, kurie pasitelkę savo technologijas po truputį veda juos į naują pradžią. Ši pradžia yra staigi ir įvairiose žinomų žemynų dalyse, todėl visada bus dalis, kuri neturės tėvų, senelių ir tai bus tol, kol bus pamiršta. Pasiekę nustatytą skaičių, jie pradės manipuliuoti žmogumi, kad šis eitų jų pasirinktų keliu. Praėjusio gyvenimo pėdsakai bus įmaišyti kaip savi, net jei to meto žmogus negalės jų atkurti ir neturės reikiamų priemonių. Niekas nekels abejonių, kol viską galės įrodyti didieji lyderiai arba žiniasklaida, mokslininkai, istorikai, tyrinėtojai, įžymybės ir visokios išgalvotos prestižinės asmenybės, kurias jie sugalvos priklausomai nuo to, kokioje raidos stadijoje yra rasė. Technologija bus diegiama mažomis dalimis, kol pasieks tokį lygį, kuris taip pat yra iš anksto nustatytas vadovų. Kustodijanai yra arogantiškos būtybės, kurios nekenčia žmogaus. Jiems žmogus yra baisi būtybė, kuris mirda ir nenusipelno jokios laisvės. Sergėtojų lyderiai yra tikrai priešiški ir visada buvo priešiški mūsų rasiai. Todėl jie ją kontroliuoja. Bet taip pat neleidžia, kad kas nors ištrūktų iš anksto nustatytos kontrolės. Jie net atliktų naują perkrovimą, jei žinotų, kad bent vienas žmogus gali ištrūkti. Vadovai daug kartų susitiko ketindami išnaikinti žmonių rasę. Bet buvo daug nesutarimų dėl šio klausimo, ypač dėl užduočių, kurios vykdomos čia. Ir tai sukėlė daug diskusijų tarp tų pačių kustodijanų. Plius, yra nedidelė dalis, kurie yra labai susiję su lyderiais, kurie atėjo į tiesioginį kontaktą su jais ir buvo apdovanoti jų perėjimų į kitas žemės, pavyzdžiui, į egzistuojančią koloniją Marso žemėje. Istorija apie paskutinį perkrovimą, kai mano seneliai sugebėjo pabėgti kartu su mano motina, kuri tuo metu dar buvo kūdikis, buvo susijusi su didžiuoju karu, vykusiu šiose žemėse daugiau nei prieš 250 metų, kuris sukėlė pavojų tai rasiai, kuri manė, kad lengvai valdo šias žemės, kol milžinų ir žmonių sąjunga iš tikrųjų sukrėtė jų galę. Sakoma, kad per karą nuo milžinų žmonių rankos žuvo vienas svarbiausių jų lyderių. O tai taip pat lėmė, kad naujoji žmonių pradžia šiuose kraštuose su kelių mėnesių kūdikiais buvo vykdoma griežtai kontroliuojant ir manipuliuojant. Tai, ką matome šiomis dienomis ir ką matysime netolimoje ateityje, jei reikalai nesikeis. Kustodijanai didžiąją dalimi yra mėsėėdžiai, nors iš tiesų gali valgyti bet kokį maistą. Ar jie valgo žmogaus mėsą? Prie šio klausimo grįšiu vėliau, nes manau, kad apie tai verta pakalbėti. Jie gerai išmano žemės ūkį, nes yra šios srities pionieriai ir ekspertai. Jie įskiepija ir moko žmonės po kiekvieno perkrovimo atlikti šias užduotis. Žemdirbystės ir gyvulininkystės, kad jie galėtų padidinti savo gyventojų skaičių kuo greičiau. Jiems teikia malonumą žmogaus baimė ir liūdesys. Visą tą neigiamą energiją jie gali sugerti taip, kad galų gale jie iš tiesų tuo mėgaujasi. Todėl senovės civilizacijose dažnai matome didžiulės aukas arba didelės tragedijas žmonių kraujo upės. Jie mėgaujasi šiomis aukomis ir daugelyje istorijų galime matyti, kad jie tuo maitinasi. Jie taip pat labai išvystė klimato keitimą, todėl įprasta, kad aplink kolonizuotą žemės jie sukuria didelės ledo sienas, kurias pradėjo naudoti paskutiniais laikais, nes anksčiau jie nebuvo pasiekę šio išsivystimo. Sienos jiem tarnauja kaip puikus skydas, kad galėtų apsisaugoti ar aptverti daugiau kolonizuotų rasių. Tokiu būdu joms labai sunku pabėgti, net kai jiems tenka palikti kai kuriuos pasaulius ir išvykti ieškoti kitų. Taigi, mano draugai, šiandien tiek. Visgi nusprendžiau daryti dalimis. Taip dažniau išeis įrašai ir jums nereikės valandą sėdėti prie ekrano. Man regis tai patogiau ir geriau. O kita dalis, manau, bus ryt po ryt. Ir jų tikrai bus ne viena, nes šia tema informacijos yra nemažai. Taigi, dėkui jums uždėmesį ir laukite tęsinio. Iki kito karto.